Labas, mano vardas Aušra. Aš esu Vika. Mano vardas Greta. Denisas. Andrė. Aš esu Rūta Ostrovskaja. Mano vardas Ivan. Kaip gali pristatyti ex-gydytoją? Emigrantas. Veikiantis žmogaus teisų srityje. Sociologas. Darbas su jaunimu. Organizuojantis trans žmonių savitarpio pagalbos asociaciją. Meno lauko žmogus. Tau čia gali baisiai žiauriai skambėti. Social activist. Man patinka visi gyvūnai, bet labiausiai katės. Nepavyko. Ir neplanuoju. Nuo ko gydytis, kai nėra ligos? Kai kurie dalykai nepagydomi. Ir šiandien mes turime koroną. Tai reikės tvarkytis ir su homoseksualumu, ir reikės jį priimti, nes, jis neišeis iš čia taip greitai. Jo, bandžiau, nepavyko. Kaip tu gydėsi nuo homoseksualumo? Susiradau vaikiną. Nieko neišėjo, nes tiesiog buvo žiauriai nemalonu. O tau su mergina maloniau? Daug kartų. Neįmanoma. Ir patvirtinta, kad neįmanoma. Tai prasme, sorry, aš gydytoja, aš žinau, kas yra liga. Ta prasme, turime įvairių vėžio rūšių, turim plaučių uždegimą, tas pats peršalimas yra liga. Ir nėra pas mus niekur medicinos vadovėliuose parašyta, kad homoseksualumas yra liga. Seniai tai išbraukta, nes aš vėlgi sakau, moksliniai tyrimai rodo, kad tai nėra liga. Aš susipažinusi su Amerikos psichologų asociacijos išvadomis ir kitomis, ir kadangi turiu antrą pusę iš psichologų, tai labai nesutikčiau su šią nuomonę. Nes iš to manimo, kad LGBT plus žmonės kažkaip galima išgydyti, nuo to ateina tikrai baisių dalykų, tokio kaip konversijos terapija, kuri vis dar yra legali daug kur ir Lietuvoje taip pat jinai nėra uždrausta. Pats buvimas trans nėra liga, kurią reiktų gydyti, kaip ir buvimas gėjum, lesbietė ar biseksualiu žmogum taip pat nėra liga. Kitaip. Labiau jaučiau, kad kažkas ne taip nuo ankstesnio amžiaus, nes su manimo, su aplinka. Tai man tiesiog pradėjo patikti merginas. Pradėjau jausti, kad man traukia tam tikri dalykai ir tam tikri dalykai netraukia. Man pradėjo patikti klasiokė, bet sit. Kas vyksta ir kas yra lytiškumas, ir kitaip mums niekas nieko nepasakoja ir viskas turėjo kažkaip taip pat susigaudyti. Tai aš taip labai nuskaičiau tas knygas ir nesukau savo galvos labai smarkiai. Tai buvo toksai vidinis jausmas, kai turi sakyti, kad ne, tikrai nesu homoseksualus, aš aseksualus. Jeigu klausimas apie tai, kada aš pradėjau jausti, kad man patinka kitokie dalykai negu mano kai kuriom pažįstamom, tai ką gero, tai racionaliai. 15, bet šiaip aš galiu pasakyti, kad net 9 metų. Kadangi aš augau 90-aisiais Panevėžy ir visas sociumas buvo labai heteronormatyvus ir normatyvus iš visų prasmių. Aš žodį gėjus išgirdau, kai buvo man 16, man atrodo, pirmą kartą gyvenime. Ir man vis dar nebuvo lesbietė opcija. Tuo metu gyvenau Rusijos kaime ir aš niekur aplink save nemačiau tiesiog, kur tokia seksualinė trauka būtų praktikuojama. Tai aš visiškai nereleitinau ir supratau, kad vyksta kažkas, kas nėra tiesiog daroma arba kas yra kažkaip komplikuota. Ir aš pasirinkau tiesiog nesigilinti, padėsiu tai į stalčių ir atidarysiu kažkokiu kitu laiku. Tai atidariau, kai Lietuvoje buvau. Retrospektyviai aš kada žiūriu, tai tų jausmų buvo, bet jie buvo tokie labai į tas normas įdėti. Tai ten buvo kokių draugų ir aš galvodavau, kad jeigu būčiau bičas, labai kabinčiau, nes labai faina. Tai paauglystėj iš esmės, bet man ilgai užtruko susivokti, kad čia iš tikrųjų yra jausmai, kurie gali egzistuoti. Nebūtinai nuo kūdikystės visi žinom, kas esam, tai jau buvo iš tikro suėjus, jau kai buvau pilnametis, nors daug kam būna, kad anksčiau supranta, bet man tai ilgiau užtruko.
Taip, tai aišku, kad buvo sunku ir ilgai teko slėpti. Na, su tėvais komplikuota situacija. Šeima tai žino, visa giminė mano žino, tikriausiai draugų ratas irgi žino. Man atrodo, man pačiai prisipažinti buvo pakankamai sunku iki galo. Bet jo, sunku, aš ir neišdrįsau gyvai pasakyti, palikau laišką. Ir tokį laišką, kur ten labai daug buvo prirašyta. Kur tėvai galvojo, kad aš išsikraustau į užsienį pradžioj. Ir po to tik tai gale buvo punchline'as. Aplinkinė mano draugai, aš visada buvau su jais atvira. Mano brolis irgi, ko gero, sužinojo vienas iš pirmųjų, o su tėvais irgi toks buvo, ko gero, dramblys kambarį. Pačioj pradžioje galbūt mama, gal ir kiek nesutiko, galbūt jai nebuvo taip labai malonu, nes ką reikės jai kalbėti su kitom draugiam arba netgi su kitais šeimos nariais. Tačiau kai tą pastačiau kaip faktą, kad esu homoseksualus, jį tai priėmė labai, labai atvirai. Na, dėl to, klaidžiai, kad esu biseksualus, tai buvo lengviau pasakyti šeimai, bet dėl lytinės tapatybės, tai aš dar esu tam procese, kad ne visi, matyt, mato, kad kažkas vyksta, bet aš nesu visais esu turėjęs kažkokį pokalbį. Ir pats nieko nedariau su ta trauka ir tapatybė kažkokia. Ir todėl, kad aš nieko nedariau ir tėvam nebuvo matoma, kad kažkas darosi. Tiesiog merginos nėra, nieko nevyksta, viskas ok. Mano tėvai yra labai tikintis ir kas nors bažnyčia to pasakydavo ir aš bandydavau mamai loginiais argumentais pritraukti prie to, kad ar tikrai čia tai Dievas sako, myli visus. Ir mamai pasakiau tai sausį, vasarį, bet irgi ten buvo toks išprovokuotas dalykas, nes realiai mes kalbėjome apie mamai skaudžius dalykus. Ir kažkaip jinai pradėjo mane provokuoti, kad aš pasakyčiau. Aš pasakiau, po to labai nemaloniai jaučiausi, tai būčiau išprievartauta žodžiais. Bet gal po kažkiek laiko dabar ramiau, nes aš tiesiog galiu būti atvira su jais dėl tiesiog kokia esu. Ir mano mama sako, nu tai mes žinojom. Nu, okei, fainai, kad žinojom, bet iškai nebuvau pasiruošęs pasakyti. Nu tai taip jau būna.